Labai buvo tiek ne psichologiškai, bet labai buvo svarbus po vakar tokių pralaimėtų varžybų. Kiek ir šiandien tokia beveik panaši situacija gavosi, kad tokių dėl daugiau žioplų klaidų pralašėm patys. Ir tiek, kad labai prastai pataikėm iš trijų taškų. Tai tiek, tai liko trys varžybos, nėra ko nuleisti rankų, reikia jas laimėti.